tai kovo pradžioje Independence'as nusprendė pradėti atsisakyti Lukoilo. Jie bendradarbiauja, visą laiką bendradarbiauja su Lukoilu, su Gazpromo tarpininkais, tiesiogiai ir moka pinigus. Tai tik tai pačioj pradžioj buvo kovo mėnesį, kai karas jau buvo smarkiai susiubavęs, jie nusakė su Novateku, gal mes jau tiesioginis dalykas, nebebendrausim. Dabar Kaune yra Garbaravičiai sėdi. Garbaravičiai tai yra Interavo. Tai yra tiesioginiai rusiškos elektros perpardavinėtojai ir jiems sankcijos nėra pritaikytos. Vietoj to ten yra kovojama, Tapinas kovoja su krūvinom krabų lazdelėm. Bet skirtingai negu tu ką sakai, Vokietijoje visuomenėje, ne, Vokietijos, ne, Berlyne ten buvo didžiulės manifestacijos ir visur kitur. Tos visuomenės atskiria šitos dalykus. Pas mus yra opozicijoje ir pozicijoje vienodas požiūris. Apsimeskim, kad mes dabar taip arba naip, bet iš tikrųjų tą vat, karo metu vokti yra nusiteikusios abi dvi pusės. Va čia mes turim tokią visuomenę. Mano supratimu. Ne, žiūrėk, pradėkim nuo to, kad Marksas buvo teisus. Ir mes turim labai nedidelius sluoksnelį patriotų. Ruta, Marksas buvo teisus, sakydamas, kad nėra tokio nusikaltimo, kurio kapitalistas nepadarytų už 120% pelną. Ir tai, apie ką tu čia kalbi dabar, žinai, tai yra va tas kapitalistas, kuris tiesiog mato savo pelną ir nepaisydamas to, kad ten liejasi kraujas, o jo indėlis galėtų būti tuo šapeliu, kuris perlaužia kupranugario nugarą, stuburą. Taip. Jis tiesiog ignoruoja savo būtinybę padėti. Tai yra vienas dalykas. Dabar apie visuomenę. Mūsų visuomenė stipriai nukraujavo. Aš turiu omeny, kad išvažiavo apie milijonas ir išvažiavo kas? Išvažiavo patys geriausi darbininkai, patys drąsiausi. Išvažiavo tas, sakykime, pasionarinis elementas, kuris galėtų mobilizuoti visuomenę, elgtis kitaip. Liko daug senų žmonių, liko tų, kurie linkę patylėti, patarnauti, kurie nenori bėgti. Spranti? Žiūrėk, kas aplamai įvyko. Vyko Lietuvoje tai, ką galima pavadinti, negatyvę selekciją. Nuo 1794 metų, dažniau negu kas 30 metų, vyko sukilimai, kuriuose žudavo aktyviausia dalis, kita dalis važiuodavo į Sibirą ir žudavo ten, trečia dalis bėgdavo. Sprendė, aš... Noriu pasakyti, kad išugdyta genetiškai ne... Bailių ir... Negatyvi selekcija. Tai yra, buvo išpjauti tie, kurie patys efektyviausiai ir liko tie, kurie sugeba prisitaikyti, ne, kurie sugebėjo elgtis taip, kad neužkliūtų ir nepakliūtų. Ir tai persiduodavo iš kartos į kartą su pasakojimais, kad vaikeli gal tu geriau patylėk, kad vaikeli taip, pasižiūrėk, taip. Supranti, kad tavęs ten ne... Tas didesnis nenuskriaustų. Spant, ir toje mūsų situacijoje taip yra. Lygiai tas pats Rusijoje yra įvykę. Spant, ir kai dabar mes matom tą... Palyginamas situacija visuomenėje Rusijoje ir Lietuvoje. Šitam. Negebėjimas toksai. Žinoma. Ar galima, ar korektiška lyginti? Žiūrėk, jeigu mes bandom... O čia tas ponas skambino... Ar čia nėra spekuliacija? Žiūrėk. Nes aš kartais va, taip užlenkiu šitą lazdą, bet aš galvoju, aš nespekuliuoju šito, vis tiek mes sugebėjom išeiti iš tos zonos. Tvarkoju, bet apie kokią spekuliaciją galim kalbėti? Kai mes turim didžiulį kiekį pensinio amžiaus žmonių, kurie yra priklausomi nuo to, kad jiems duos. Taip. Arba vaikai, kurie yra išpažiavę, arba valdžia, kuri ten gali pakelti 10 ir 15 eurų. Pensija. Ir spant, ta 10-15 eurų, tai senutį reiškia, sakykime, papildomą kokį nors nedidelį malonų dalyką, kuris jai suteikia gyvenimui skonio. Sakykime. Druska, pavyzdžiui, vieną dieną. Gerai. Išnyksta druska. Ne druska. Aš taip nesijuokiu. Aš žinau moteriškę, kuris sako, puiku, aš nusipirksiu
tokios kavos, kokios aš noriu, aš savo pasidarysiu malonumą. Sprendi? Bet ką tai reiškia? Kad tie žmonės tiesiog yra priklausomi nuo to, ar valdžiai juos pasižiūrės. Ir yra tokia labai sena psichologinė technika. Jie vadina pšik suburzgė. O Jėzus, sprendi, žiūrėk, kada nors prie tave yra prieja žmonės iš krišnaitų. Jeigu jie ko nors pas tave prašo, jie prašė tau paduoda gėlytę, latelį. Aš esu vieną kartą, ačiū pasakysiu ir nuėjus, ir man jie nesuprato šitokį žlumą. Taip, nes tai rodo, kad tu pagadinta. Sprendi, bet pas nepagadintą žmogų, kuris yra, sakykime, neciniškas žurnalistas arba neciniškas ten politikierius, kaip aš, suveikia mechanizmas pšik suburzgė. Uh-huh. Sprendi, tai yra duoti atgal. Uh-huh. Antilygiai taip pačiai, kaip jeigu tu prieini su šypsena, tai žmogus dažniausiai atsako šypsena. Tai yra refleksiniai dalykai. Uh-huh. Jos naudoja, reiškia, padorus banditas, kuris prieina šypsodamas ir tuo pačiu metu smeigia peiliu, supranti? Taip. Tada, kai žmogus atsipalaidoja automatiškai. Taip, kad lygiai tą patį daro valdžia. Jinai duoda nedidelę dovanėlę ir automatiškai jinai išgauna šypseną ir po to jau atima balsą, viską. Pritarimą. Mm-hmm. Ir tas yra seniausiai žinoma.